Krepšinio aistruolių dėmesys krypsta į Estijos sostinę Taliną. Čia vieningosios VTB krepšinio lygos rungtynės žais vietos Kalevo ir Maskvos centrinio armijos sporto klubo komandos. Kariai vieninteliai visoje lygoje šiame sezone žengiantys be pralaimėjimų. Ar pavyks trenerio Donaldo Kairio auklėtinėms paskutinėse šių kalendorinių metų rungtynėse įveikti daugkartinius Rusijos čempionus? Sekmadienį 17 val. Kalevas prieš CSKA tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.